siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio, irgi Vytautas, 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 atgal jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas radio centras. Labai diena, sveikiname su jumis iš Lietuvos futbolo federacijos būstinės, kurioje šiandien įvyks spaudos konferencija. Spaudos konferencijoje dalyvaus Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius bei naujasis Lietuvos nacionalinės rinktinės vyriausiasis treneris Valdas Ivanauskas. Konferenciją savo komentaru kviečiame pradėti LFF generalinį sekretorių Edgarą Stankevičių. Labą dieną visiems, kaip ir įprasta, po kiekvieno ar tai nuotolinio ar fizinio susitikimo vykdomojo komiteto metu turime pabendravimą su jumis, su medija žiniasklaidos atstovais ir pasidalinti šiandien dienai aktualiausiamis informacijomis bei klausimais, kurie buvo priimti ir kokie sprendimai buvo priimti šiandien dieną vykusiame vykdomajame komitete. Tai nepaslaptis, Liepos mėnesį, kada su jumis paskutinį kartą bendravome, turėjome įsipareigojimą sugrįžti artimiausiame vykdomojo komiteto posėdžio metu. Tai yra šios dienos vykdomojo komiteto metu buvo patvirtintas naujas nacionalinės vyrų rinktinės vyriausiasis treneris, taip pat U19 jaunimo rinktinės vyriausiasis treneris. Ir šiandien šią temą ir norime su jumis pasidalinti ir pasišnekėti. Tai pirmiausia, tai naudodamasis progą norėčiau padėkoti visam vyrų nacionalinės rinktinės kolektyvui su Valdu Urbonu priešakyje už įgyvendintus darbus, už nuveiktus darbus, į tai, kas pavyko, ko galbūt ne viską pavyko įgyvendinti. Tikrai turėjome įdomią patirtį, įdomų bendravimą su treneriu ir tikrai iš savo asmeninės pusės galiu padėkoti treneriui už ganėtinai produktyvų darbą ir bendravimą. Tai tikrai linkime treneriui ir trenerių kolektyvui, kurie dirbo pastarosius metus nacionalinėje rinktinėje sėkmės ateityje. Dalis iš jų turi sutartis su mumis ir yra
reikalingi bei turi renginius su visomis kitomis amžiaus rinktinėmis, ar tai moterų, mergaičių, ar salės ir paplūdimio rinktinėmis ir taip toliau, tai tikrai jie be tam tikros veiklos neliks. Na, o šiandien žengiame naują žingsnį, tai turime vykdomojo komiteto sprendimų patvirtintą naują nacionalinės rinktinės vyriausiai trenerį Valdą Ivanauską. Tai taip pat pristatys treneris plačiau savo komandą, savo trenerių kolektyvą, kuris šiandien yra suformuotas, ne iki galo. Tai šiandien taip pat buvo patvirtintas trenerio asistentas, tai nacionalinės rinktinės trenerio asistentų patvirtintas Tomas Ražanauskas, kuris jungiasi prie trenerio. Taip pat turime naują pavardę trenerių kolektyvę, tai yra vartininkų pozicijos treneris, specialistas iš Vokietijos, apie kurį plačiau papasakos pats treneris, tai yra Tomas Klimekas. Ir taip pat turime naują vartininkų trenerį, tai yra Audrius Ramonas. Tai tikrai tikimės, kad šis stafas suformuotas padės įgyvendinti iškeltus tikslus uždavinius, kurie nesikeičia nuo praėjusiais metais iškeltų tikslų ir sąlygų. Tikrai tikimės rinktinės sudėties atjauninimo, bet apie tai plačiau treneris susimins ir kaip jis matys patį rinktinės galbūt braižą ir žaidimą, bet tikrai tikimės rinktinės atjauninimu, tikrai yra talentų, kurie galėtų prisidėti ir papildyti nacionalinę rinktinę, tai apie tai plačiau treneris, o dabar trumpai apie U19 rinktinės ir su jie susijusius sprendimus, tai kaip ir minėjau pradžioje U19 nacionalinės vaikinų rinktinės vyr trenerių tampa Tomas Ražanauskas, jam talkins Virginijus Liupšys ir taip pat turime vartininkų trenerį Algirdą Surgautą, tai šie trys specialistai papildo U19 gretas ir perima iš trenerio Valdo U19 rinktinės pratesiamus darbus, jeigu galima taip įsireikšti. Su visais treneriais yra pasirašomos sutartys iki ciklo pabaigos, tai yra iki šių metų lapkričio mėnesio pabaigos. Gruodžio mėnesį turėsime sekančius vykdomojo komiteto posėdžius, kurių metu įgyvendinsim ir įvertinsim, kaip sekėsi treneriams praleisti šį nepilną pusmetį, antrąją sezono dalį, kokius tikslus, kokius rezultatus pademonstravo tiek viena, tiek kita rinktinė ir toliau vykdomojo komiteto nariai spręs tolimesnį, kaip sakoma, likimą. Tai noriu palinkėti tiek nacionalinės rinktinės vyriausiam treneriui, tiek U19 rinktinės vyriausiam treneriui sėkmės ir kad tie rezultatai per artimiausią antrą sezono dalį būtų išties geresni, nei turėjome iki šiol. Tai tiek trumpai iš mano pusės. Ačiū labai generaliniam sekretoriui. Dabar pasisakys naujasis Lietuvos nacionalinės rinktinės vyriausiasis treneris Valdas Ivanauskas. Labą dieną. Dėkui Lietuvos futbolo federacijai, vykdomų komiteto nariams už tą suteiktą galimybę, kaip ir šansą tapti Lietuvos nacionalinės rinktinės treneriu. Dėl ko, sakykime, tas trumpalaikė sutartys iki kvalifikacijos pabaigos. Aš manau, kad tai yra optimaliausias variantas. Paprasčiausia, tie 8 mėnesiai, kaip teko darbuotis U19 nacionalinės jaunimo rinktinės vyr trenerių, davė labai daug informacijos. Ta informacija gana pozityvi, stebėtinai pozityvi, sakykime, buvo iš mūsų pusės. Ir tas testinumas, vadinamas jaunimo, norėtųsi perteikti ir į U21, ir A nacionalinė vyrų rinktinė. Aš manau, kad tai mūsų ateitis ir su tuo tikslu, su tais iššūkiais, perduota informacija Lietuvos futbolo federacijos vadovybei ir manau, kad mūsų bendra kalba sutapo. Mūsų, sakykime, siekiai ateičiai sutapo. Tai dėl ko dar kartą dėkoju už tą pasitikėjimą ir iš mūsų pusės, iš mano komandos štabo stengsimės
kažką tikrai bus pakeista, kažką pakeisti, kažkokį suteikti viltį tolimesniems Lietuvos futbolui kažkokie ateičiai. Kas liečia trenerių štabą, kaip ir minėjo Edgaras, tai kaip ir minėjo, pirmas asistentas yra Tomas Ražanauskas, antras asistentas yra iš Vokietijos bus, bet šiuo metu vyksta derybos, tikėsimės artimiausiu metu jos baigsis pozityviai, nėra lengva, nes kaip ir žinote, dauguma specialistų turi ilgalaikius kontraktus ir kalbuosi su klubais, bet kad ir, sakykime, trumpalaikiai tie vadinami stovyklos, tie langai, bet klubai nesutinka išleisti, taip kad yra nelengvas klausimas ir ypač kas liečia dar tą trumpą laikotarpį, dėl ko, sakykime, kai kurie treneriai, sakykime, irgi taip žiūri, kaip jūs žinot, vokiečiai yra konkretų žmonės ir jie taip žiūri, sakykime, labai atsargiai tą dalyką. Bet, kaip ir minėjau, derybos vyksta ir manau, tikėsimės, kad pirmiausiu metu bus pristatytas antras asistentas. Fizinio pasiruošimo treneris man yra ne naujiena, su juo dirbu jau vien 12 metų ir jį žinau kaip specialistą, kaip žmogų. Tai manau, kad tai bus ne tik tai nauda visam Lietuvos nacionaliniai rinktiniai, bet manau ir Lietuvos jaunimo komandoms, Lietuvos fizinio pasiruošimo treneriams, manau, kad bus pamokos tikrai vertos ir mes stengsimės su Tomas Klimekas jo pavardėje, dirbęs 2002 metus su Jurgenu Klopu Borussia Dortmunde, du kartus čempionais tapo, nutraukė Bavarijos hegemoniją, taip kad patys supranti, kokio lygio treneris, toliau dirbęs Hoffenheim 4 metai, dirbė su Karčiamarsku, buvusi Lietuvos rinktinės vartininko Turkijos klube ir Arabų Emiratuose. Šitie specialistas yra aukščiausio lygio ir dėl ko šitas klausimas man net nebuvo net jokių sakykime, abijonių apie dėl jo kvalifikacijos, taip kad ir futbolo federacija vadovybė supranta tą viską ir jokių net klausimų nekylo. Vartininkų treneris Audrius Sarmonas, aš suprantu, kad kaip ir turime, ir Audrių Paškevičių turime, ir sakykime, kitus trenerius, bet ir labai gaila, aišku, bet turėjau, sakykime, kažkiek tai išskirti iš U19, išdraskyti, sakykime, bet su Algirdo Surgautų prie atėjimo, aš manau, kad tai ta pozicija bus užimta, o Audrius Sarmonas įrodė savo vertę per tos 8 mėnesius ir manau, kad tai specialistas, kuris ilgą laikę dirbęs federacijoje, manau, kad yra nenaujiena mums. Kas liečia administraciją, medicinos personalai, jis nesikeičia, bet šiaip sakau, tokia yra situacija. Kas liečia personalą, štabą, jis labai yra svarbus. Stengsimės labai glaudžiai bendradarbiauti, nežinau, ar tai buvo anksčiau, ar nebuvo, bet mano vizija yra, kad visos nacionalinės Lietuvos futbolo rinktinės, nuo pradedant 15, kai baigiant į U21, turi būti glaudžiai susiję su vyriausiu nacionalinės rinktinės treneriu. Tai tie ryšiai tikrai bus ir jie privalomi. Ir stengsimės dabartinę pirmą stovyklą, kurį oficialus langas yra nuo 30 rūpiučio iki 3 rungtynių pabaigos. Stengsimės kartu dalyvauti su buvusia mūsų U19 komanda, kad žaidėjai pajaustų tą vadinamą pirmos rinktinės dvasę, pajaustų, kad jie yra, kad jiems suteikti kažkokį viltį, kad kažkokį šansą, kad jie kad yra galimybės didelės pakliūti ir pas Marių, ir, sakykime, ir tą pačią komandą. Galėjome tą patį daryti ir su U21, galės, manau, kad tai yra labai didelis stimulas žaidėjams, ypač jauniems. Matant pirmos komandos, sakykime, komandos ir matant tos komandos lygį, manau, kad tie patys jaunimo žaidėjai yra tikrai jiems kažkokia yra viltis.
Tai manau, kad tą patį buvo galima daryti ir su Mariu, bet Marius turi dvi atsakingas rungtynės, vienas išvyko į Slovakiją, kitas namuose su Ispanija. Tai Marius greičiausiai stovyklą pravės iš karto tiesiai į Slovakiją, taip kad šiuo metu tai nesigauna. Bet manau, ta idėja yra tikrai būtų gera, ypač dabar žinote, kad ateina naujas trenerių kolektyvas, tas fizinio pasiruošimo treneris, kur labai labai svarbi pozicija, aš ją vertinu labai stipriai. Viena iš pagrindinių pozicijų, bet situacija tokia, kad sakau, tai duos naudą ne tik tai nacionaliniai rinktai, bet visam mūsų Lietuvos futbolui. Tai jau tokie bendri požiūriai. Dėkojame treneriui. Dar sugrįšime prie LFF generalinio sekretoriaus Edgaro Stankevičiaus. Prašom. Trumpa irgi atnaujinta informacija paskutinių dienų įvykių, tai dėl būsimų kontrolinių draugiškų rungtynių lapkričio mėnesį, tai ilgai spaudoja eskaluota tema dėl draugiškų rungtynių prieš Baltarusijos rinktinę, tai tikrai tos rungtynės galiu patikinti dar kartą neįvyks. Turėjome susitikimą ir su Baltarusijos federacijos atstovais, kada teko Europos čempionato finale lankytis ir kalbėtis su jais, tai tikrai yra iš mūsų pusės išsiųstos kontrakto nusitraukimo raštai visi, tai kontraktą turime nusitraukę, turime keletą opcijų ir artimiausių metų paskelsime, su kuo visgi žaisime. Turime opciją vieną žaisti svečiuose, tai yra išvykose, bet vėl nesinori toli keliauti, nes turėsime prieš tai rungtynės Belfaste, Šiaurės Airijoje, tai iš tikrųjų lauktų ganėtinai ilga ir varginanti kelionė. Nepaslaptis kalbėjome su Gruzijos rinktinė, su kuria galėtume sužaisti draugiškas rungtynės, tai turime tokį kaip ir planą B, kad jei nepavykus rungtynėms susiorganizuoti šias rungtynės namuose, prioritetas tiek trenerio, tiek federacijos yra turėti lapkričio mėnesį namų rungtynės, čia LFF stadione turime dėka savo infrastruktūrinių sugebėjimų nenatūralią dangą, tai ant jos ne visos rinktinės pageidauja ir sutinka žaisti, tai iš tikrųjų planas yra surasti tas rinktinės, kurios sutiktų žaisti ir kad galėtume lapkričio 15 dieną turėti namuose draugiškas oficialias rungtynės, jeigu nepavyks, tada bandysime turėti, kad ir varginančią ir ilgą kelionę su Gruzijos nacionalinė rinktinė. Tai tiek trumpai apie draugiškas būsimas rungtynės ir kai jau turėsime oficialią informaciją, artimiausių metų su jumis pasidalinsim. Dėkojame generaliniam sekretoriui. Dabar metas klausimam. Stot prie Lietuvos rinktinės vairo yra vis tiek nemenkas iššūkis. Žinom tuos ir pastarųjų metų rezultatus. Kokius galbūt svertus jūs pats dėliojote savo priiminėdamas sprendimą vis dėlto imtis to iššūkio ar nesimti? Dėkui už klausimą. Aš manau, kad tai tikrai nesvajonių kėdė. Bet dar kartą, kaip minėjau, kad po ilgų pokalbių, į kurie buvo prasidėję ir praėjusiais metais, ir tapus U19 rinktinės trenerių, kalbėjus su futbolo federacijos vadovybė ir su daugeliu žmonių, kad sutapo mūsų nuomonės, ko mes norime. Kaip ir minėjo Edgaras, kad tai yra tikslas, matosi, kad rezultatų nėra šiuo metu taip, jų nėra. Ir, sakykime, tie paskutiniai pralaimėjimai yra labai skaudus, ne kiek rezultato atžvilgių, bet kaip atsinešimų Lietuvos futbolo rinktinė. Tai tokių dalykų pas mane tikrai nebus. Galime pralaimėti ir mes esame šiuo metu tikrai sunkioj situacijoje ir tą iššūkį yra nelengva priimti, jeigu taip sąžiningai sakat, nes žinom, ką mes turime ir kad rezultatų didelių tikėtis iš karto tikrai jų neįmanoma. Mes esame visi realistai ir viską tą suprantame. Bet, sakau, tas požiūris, ta viltis, kad ta kantrybė, kuri tikėsimės, kad Lietuvos federacija tas tikrai supranta, aš manau, kad supranta ir iš tų pokalbių tai įsireiškia, kad
kad reikia kažką daryti, reikia kažką keisti ir atsinaujimo etapas tikrai įvyks, pasikeitimų bus gana nemažai, tai čia tikrai ir sakau, mūsų ateitis yra, kaip ir minėjau, kad ta 8 mėnesių informacija, būnant U19 nacionalinių rinktinių trenerių, tai davė labai daug teigiamos informacijos, kad viltis dar yra. Ir reikia prašiausia tą šansą duoti, taip, reikalinga bus kantrybė, reikalingas bus tikėjimas kažkuo tai, bet kad dar vienas aspektas labai svarbus, kad Lietuvos rinktinė būtų tikrai, kad žaidėjai būtų tikrai norėtų žaisti už Lietuvos rinktinę, net važiuotų palisėti, kai buvo paskutiniai trys rungtynės, o atvažiuotų tikrai stengtųsi atiduoti tas visas jėgas, ką jie turi, tą savo meistriškumą įrodyti aikštėje, o ne presos ar medijos atžvilgių. Taip kad tas tikrai bus pakeitimai, manau, ir to visi mes norime, manau. Taip kad nelengvas iššūkis, bet aš jį priimu. Tiksliau, ne aš, o mes, mūsų visas trenerių kolektyvas. Daug kartų minėjot permainas, kurios laukia rinktinės. Gal galėtumėte skirti pagrindinius aspektus, kur mato tas permainas pagrindinės? Tai pagrindinė permaina, kad aš manau, tie žaidėjai, kurie atstovavo lyg šiolį rinktiniai, taip, jie, sakykime, kai kurie žaidėjai yra tikrai jau turi suprasti, realiai suprasti, kad futbolas keičiasi ir turi užleisti vietą jaunesniems žaidėjams. Ir atnaujimo procesas tikrai jisai bus, jis privalomas, ypač mūsų situacijai dabartiniai. Kažkoks atsparos taškas turi būti, taip kad tai ir mes akcentuosim. Aš gal tada grįžtant prie šito pačio klausimo, kiek tas atsinaujinimas bus, ar mes kalbame apie visiškai naują rinktinę, ar jūs jau turit kažkokias pavardės, kurių nebekviesit iš senbuvių, ar tai bus palaipsniui daroma ir kaip tas atrodys? Šiuo metu ne, tai kaip žaisime prieš, turbūt ne prieš Latviją ir Estiją, žaisime prieš rimtesnės komandas ir manau, kad tai labai kardinaliai keisti, tai mes negalim to sau leisti, nes neturime to tokių galimybių, prašiausiai palaipsniui viskas vyks. Kaip ir minėjau, bendradarbiavimas su U21 ir U19 vyks labai intensyviai. Nuo U19, kaip ir aš, nenutrukau ir nenutrūksiu, žaidėjai liks akiratėje, Marius, sakykime, Italijos enciklopedija baigė, tai lieka, būna čia, žinos, pastoviai bus visą laiką, bus kaip ir tam tose įvykiuose, taip kad labai tas bendravimas vyks, pasikeitimų bus, bet kad kardinaliai, tai dėl pavardžių aš nenoriu minėti, aš turiu sąrašą grubiai dabar susidaręs 34 žaidėjus, ir kaip ateis, sakykime, tas laikas, mes paskelbsime galutinės sudėtį, nes teks derinti, sakau, nesinori ir treniruočio procesų ir to pačio Marijaus ir to pačio U19 nesinori labai, kaip sako, nuskriausti, bet rinktinė yra prioritetas. Dėl to teks ieškoti kelių, manau, kad juos surasime. Treneri, tikriausiai nepaslaptis, kad pats kaip treneris garsėjat griežtų treniravimu ir kaip manot rinktiniai, kai tai nėra sezonas, tai nėra ilgas procesas, žaidėjai susirenka savaitėj dviem, ar ta griežta ranka gali duoti rezultatą, kaip pačiam atrodo, ir ar ruošiatės galbūt keistis, gal būsit minkštesnis šiek tiek? Minkštesnis tikrai nebūsiu, bet viskas suprantama, kad yra treniruočių procesas yra labai trumpas, žaidėjai atvažiuoja įvairiose stadijose, įvairiose, sakykime, situacijose, vieni žaidžia, kiti be kontraktiniai, kiti mažiau žaidžia, taip kad tas labai labai svarbus aspektas yra atsižvelgti tai, bet kas liečia treniruočių procesą, kaip ir minėjau, jisai bus, nu, jisai,
jis yra, nėra vadinamas tikras treniruočių procesas, grinai, grinai, sakykime, daugiau psichologinio plano, daugiau, sakykime, žiūrovų analizės, to žiūrovų, sakau, varžovų analizės įvertinimas, taip kad labiau koncentruojamės, dėja, turime, privalome koncentruotis į varžovus, stebėti, sakykime, analizuoti juos, tas svarbiausia, bet kas liečia, kad Lietuvos A nacionalinė rinktinė turės kitą veidą, kad tai bus visų gerbiama, visi žaidėjai atvažiuos į rinktinę, kad tikrai jie norės žaisti už Lietuvą, tai aš tą garantuoju, kad bus tvarka, tai aš garantuoju. O rezultatų, tai rezultatais priklausys, jeigu yra tvarka, manau, kad rezultatai ateina. Edgarai, klausimas jums, tai yra pirmasis, kada yra pasakyta, kad iki pabaigos atrankos yra sutartis. Koks rezultatas lemtų galimybę Valdui Ivanauskui pratesti sutartį, jeigu taip bus? Ir Liepą mes kalbėjome apie tai, kad nenukentės federacija atsisveikinama su buvusiu treneriu finansiškai ir šiuo atveju šiai dienai tada norisi paklausti, ar nenukentės Valdas Ivanauskas ir kokia jo galima sutartis šiuo atveju. Ta prasme, jis perima sutartį Valdo Urbono ar kaip? Na, tiesiog kažką tai iš tos pusės. Neblogas klausimas, kaip treneris pasakytų, geras klausimas. Rūpiučio 26 dieną planuojame sekantį vykdomojo komiteto posėdį, po kurio tradiciškai susirinksime. Pristatysime, tikiu, kad 6 mėnesių federacijos biudžeto ataskaito panaudojimą. Matysite, ar išsikraipia vaizdas joje ir galėsite spręsti, ar Urbanas įtakojo pasikeitimą, ar trenerio Valdo Ivanausko atėjimas iškreipė biudžeto vaizdo. Jeigu rimtai kalbant, tai turėjome sustarimus tiek su buvusiu treneriu, tai turime finansinius įsipareigojimus ir su naujoju treneriu. Abi pusės tiek prieš tai buvusi, tiek dabartinė yra patenkinta ir turime rasti visą laiką tą kompromisą. Tai su treneriu įsiskyrėme taikiai, draugiškai, tikrai. Manau, gatvėje susitikę arba futbolo stadione sveikinsimės ir pasilabinsim vieni su kitais ir niekada negali žinoti, kaip kas bus, o kalbant apie rezultatus, nėra vieno rezultato, kad mes turime užimti minimum 4 vietą po grupėje ar 5, viskas priklausys nuo pačio žaidimo, tai pirmasis tikslas buvo iškovoti Baltijos taurę birželio mėnesį, bet matėm, kaip tas žaidimas atrodė, tu gali kovoti ir gali atsitikti, kad pralaimėsi, bet netenkino pats matomas vaizdas tiek aikštelėje, tiek už aikštelės ribų, tai dėl to ir buvo vieningai priimtas tas sprendimas atsisveikinti su treneriu, tai vertinti, koks rezultatas bus geras ar blogas, galėsime pasibaigus ciklui, taip pat turime ilgalaikių planų su treneriu. Matome, kad po šio ciklo galėtume tęsti pradėtą bendradarbiavimą. Tai nėra tikslas dabaigti sezoną ir tada ieškotis naujų trenerių. Tikrai ne. Pasirašyta dabar su treneriu sutartis yra 4 mėnesiam, čia Edgarui klausimas. Ir daug šiandien irgi kalbam apie ilgalaikės strategijas, ilgalaikius planus, bet sutartis yra super trumpa ir po jos bus galima kažką spręsti. Ir kalbant apie tą atsijauninimą, apie permainas rinktinės veido, na ir tas procesas nėra trumpas, bet sutartis yra trumpa, tai ir po tų 4 mėnesių jau galima spręsti, kaip ta rinktinė pasikeitė, jeigu kalbam, kad tai ilgalaikis procesas. Ką ir su treneriu prieš pasirašydami, oficialiai šiandien pasirašysime sutartį, bet ką ir kalbėjome prieš įvykstant šitam paskirimui ir derybinėje stadijoje, kad tikrai yra noras prasitestuoti pirmus tos vadinamus 4 mėnesius, su treneriu bendravom jau ne pirmas mėnesis, nes prieš tai dirbo U19, matome trenerio darbo metodiką, požiūrį ir visus kitus niuansus, tas federacijai tiko ir patiko, dėl to šiandien esam čia pres konferencijoje, kurios metu ir pristatome trenerį, taip su treneriu yra kalbėta dėl galimybę tęsti ir noras yra, kad tie rezultatai ir ta žaidimo braižas džiugintų,
kad džiugintų tiek federacijos vadovybę, tiek vykdomojo komiteto narius, tiek paprastus futbolo aistruolius, kad visi matytume rinktinės veidą ir tada galėsime kalbėti apie sutarties pratesimą. Ir normalu, kad yra saugiklis tiek iš mūsų, tiek iš trenerio pusės sutartis iki ciklo pabaigos, įsivertinti, kas toje rinktinėje yra ne taip, kokius pokyčius mes galime per tą trumpą laiką atlikti ir ko galime tikėtis ilgalaikėje perspektyvoje. Taip, noras yra turėti trenerį su ilgalaikė sutartimi, tai yra normaliam ciklam, o ne taip, kaip yra dabar, kai turime tokią situaciją. Bet dėl to ir buvo priimtas sprendimas atsveikinti su treneriu, nelaukti ciklo pabaigos, o daryti sprendimus ir keisti trenerį čia ir dabar. Treneriai, kitos pirmos stovyklos jau tikrai nedaug laiko, apie mėnuo, kokius matot svarbiausius uždavinius savo kaip treneriui per tą mėnesį, ar tai yra žaidėjus visus apskambint, ar tai yra jau žiūrėti į varžovus būsimus, kokie tie pirmieji jūsų planai? Dar nepasiprašau, nepaminėjau ir analitiką, analitikas liko Rokas Pranaitis, irgi labai svarbi figūra, ypač mums su mūsų trenerio štabė. Į tą labai didelį akcentą skiriame, tai dėl to jam kaip ir užduotis bus, pirminė užduotis jau akilai stebėti, tiesiog analizuoti Šiaurės Airiją. Tai čia vienas aspektas. Kitas aspektas yra taip, prasidėjo skambučiai ir teks išklausyti kiekvieno žaidėjo norą, tikslus, jau užteks man, sakykime, telefoninio pokalbio, kad aš suprasčiau žaidėjas vertas Lietuvos rinktinės ar ne. Tai dėl to labai svarbi, kaip ir, sakykime, tokia misija reikalinga dabar, kuo skubiau su žaidėjais susisiekti, sužinoti jų, sakykime, sportinę formą, jų situaciją klubuose, kuri kiek iš informacijos žiniasklaidos yra ne pati geriausia pas daugelį žaidėjų, bet stengsimės atvažiavusius, kad juos nereikėtų gaivinti, o užtektų, sakykime, tų keletą dienų, kad pasiruoštų rimtai pirmose namų rungtynėse su Šiaurės Airija. Tai tokie tikslai, dėl ko yra ir iš federacijos pusės dar kartą dėkoju, kad jie supranta situaciją ir tą praktiką, kuri buvo, sakykime, padaryta U19 rinktinė, kad daryti stovyklas ilgesnės, kad žaidėjai kuo greičiau adaptuotųsi, kuo greičiau priprastų prie vadinamų naujų metodų, ar tai treniruočių metodų, ar tai tvarkos metodų, ar disciplinos metodų, tai kuo greičiau viską tą priprastų, tai aš manau, ta ankstesnis stovyklos tikslas toks ir yra, nėra lengva, bet stengsimės, kad ta stovykla truputį keletą dienų anksčiau įvyktų ir kad greičiau ir tas pats nauji asistentai, ypač iš Vokietijos, kad jie greičiau priprastų prie Lietuvos, priprastų prie komandos, susipažintų kuo greičiau su komanda, kad nereikėtų tiesiai iš lėktuvo jos kaip ir supažininti. Tai dėl to pirmas tikslas yra taip, su žaidėjais kuo greičiau susikontaktuoti ir sužinoti jų situaciją, sakau, asmeninė ir klubinė, tai labai svarbus aspektas. Tai toks apie pirminį darbai. Jeigu klausimų nebėra, ačiū visiems ir dabar kviečiame oficialiai pasirašyti sutartį ir įsiamžinti.
treneriai simboliškai jums. Nedarėm šį kartą marškinėlių su reitingo numeriu, ką darėm su praėjusiu treneriu, tai jums vardiniai nacionalinės rinktinės marškinėliai naujame amplua, kaip vyriausio rinktinės ir trenerio pareigose, tai sveikinimo ir sėkmės. Dėkui. Ačiū. Ačiū, spaudos Dėkui. Konferenciją baigiame. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio, irgi Vytautas, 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 atgau jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras.